Gerai. Varykit. Nu, kitaip su jum nebus, tai tarkim gerai. Tik pravažiuos dar šiek žmogu, žiūrėjau. Ne, ne. Mes tik laidą filmuojam, tai. Ne, nieko tokio. Viskas gerai. Aš paleidau, žiūrėjau. Ei, ir tu paleidai? Jo, aš jau visą minutę čia. Nu, tai viskas pirmin. Galima. Gerai. Tai pirma scena, pirmas dublis. Praeitą vasarą buvau Amerikoje. Tenais kelius betonuoja, o ne asfaltuoja. Teisingai. Betonuos arba padarus ten, kur yra... Gerai, pasidėjo. Gerai, iš naujo. Gerai. Pirma scena, antras dublis. Baigit, hebra, baigit. Man šašlykus reikia daryti. Dar sumontuos spėti. Nu gerai, pradėdam. Tai antras nebuvo čianais ir jau buvo. Ar skaitosi tai va toks antras dublis ar ne? Sakyk, na iš naujo ar... Pala, dviratis. Nice boy, you got there. Gerai. Gerai, galim. Galim, galim. Varom. Pirma scena, trečias dublis. Nebegalim. Nebegalim. Aš nelabai. Okay. Čia arklė trūksta. Aš jaučiau, lūščiau. Na dabar, kai taip kareivių kuopa dar prabėga, dar kas nors. Drambliu ten, kaip būna gyvūnai visokie. Minėjai, kad lėktuvai gali nusileisti, ne? Jo, jo. Gerai, davai susikopiam viskas. Savi žodžius nukrenta. Tai kelintas dabar jau dublis. Antras dublis. Pirma scena, antras dublis. Gerai, pirmin. Gerai. Pirma scena, antras dublis. Praeitą vasarą buvau Amerikoje. Tenais kelius betonuoja, o ne asfaltuoja. Teisingai, betonas arba palyvus ten, kur juda sunkia svorio technika. Ji yra lengviau prižiūrėti, tačiau sunkiau nuo. Kodėl? Ir dabar išsikrenta. Kitoje laidoje kalbėsime apie lėktuvus.